Vasario 12 dieną Kyumeikon kendo mokyklos nariai visus kvietė atvykti į Birštoną, kur vyko pirmasis renginys iš ciklo Japonijos diena Lietuvoje. Organizatorių tikslas supažindinti lietuvius su tekančios saulės šalimi Japonija. Renginio pradžioje pristatyta fotografo Mindaugo Armonavičiaus paroda Harmonija. Vėliau atėjusieji susipažino su japonų šiodo kaligrafija, mokėsi sado arbatos gėrimo ritualo bei kendo kardų kovos menų. Džiugu, jog į Birštoną vykus į tokį renginį atvyko viešnia iš Japonijos, kurią mes ir pakalbinome. Pasižiūrėkite. Labadiena. Šiandieną Birštone visoje Lietuvoje Japonijos diena. Sakykite, kas Birštone inicijavo tokį paminėjimą? Pirmiausia yra žmonės ir gamta, nes kiek man pavyko važinėti po Lietuvą, Birštonas yra man tikrai labai gražus kampelis ir norisi čia kas kartą grįžti ir grįžti. Yra žmonės, kurie tą dalyką inicijavo, taip pat jie buvo palankus mums ir mums padėjo suorganizuoti parodą, padėjo suorganizuoti kaligrafiją, padėjo arbatos ceremoniją, taip pat padėjo ir mus priėmė, tikrai labai šiltai, dėl to mes nesigilime, kad čia. Trumpai papasakokite žiūrovams, kas dar šiandieną bus. Šiandien bus kaligrafija, kurią atliks Gabija Ponelienė. Jinai yra Japonijos agentūros Jukario vadovė. Jinai gyvenus ir dirbus yra Japonijoje taip pat ir Japonijos ambasadoje. Toliau supažindins Raimondas Strazdėnės arbatos ceremoniją, jos tradiciją, etiketo prie stalo, būtent prie tos arbatos gėrimo. Toliau bus kendo pristatymas, kuriame galės susipažinti visi su kendo japonų kovos menu. Netrukus bus pristatoma fotografijų paroda iš Japonijos. Fotografas neatvyko, tačiau gal jūs galėtumėte trumpai pakomentuoti. Mes su Mindaugu Armonavičium dalyvavę esame kelionėje į Japoniją 2 savaičių, kurio pasiekoje Mindaugas yra užfiksavęs daugiau negu 12 000 nuotraukų. Ir iš tų 12 000 nuotraukų tik tai maža dalis yra čia Birštone ir manau, kad ta paroda atspindėtų vieną kitą nuotaiką, kur jinai yra būtent pagauta tos kelionės metu. Ir tai čia yra kaip ir pirmas mūsų žingsnis į tai, kad Birštono gyventojus supažindintumės būtent su Japonų kultūros diena. Pats nemažai laiko praleidote Japonijoje, gyvenote. Kas tai per šalis? Šalis, į kurią norisi sugrįžti. Kaip ir Birštonas yra, norisi visada sugrįžti. Tai taip pat ir Japonija yra šalis, kuriame yra mūsų žmonės, mūsų pažįstami žmonės, kurie mums teikia žinias ir kurioje mes semėmės patirties, kad ją galėtume perduoti čia, Lietuvoje gyvenantiems žmonėms. Pats provokuojate kendo kovos meną. Papasakokite, kokios tai kovos? Kendo tai yra senosios Japonijos kovos menas su kardais, jisai yra skirtas žmogui stiprėti fiziškai, dvasiškai. Ir tai yra senosios japonų karių luomo kaip ir saviugdos sritis. Ar kendo pakeitė ir kaip pakeitė jūsų gyvenimą bei mąstymą? Jisai sustiprino tikėjimą mūsų šalim, būtent Lietuvą, ir būdamas Japonijoje supratau, kad aš turiu didžiuotis taip pat, kaip japonai didžiuojasi savo kraštu, aš lietuvis turiu didžiuotis savo kraštu. Taip pat sustiprino pagarbą vyresniems žmonėms ir būtent tos žinios, kurias mes gavome iš Japonijos, būtent dabar mes stengiamės perteikti žmonėms, kurie užsiminėja kendo, vaikams, galų tėvams. Dabar Lietuvoje šiek tiek mažiau jau kalbama apie žemės drebėjimą, stichinę nelaimę, kuri ištiko Japoniją neseniai. Tačiau, kadangi pats lankotės Japonijoje, kaip pakeitė žmonės ši nelaimė? Jeigu mes kalbam apie žemės drebėjimą, tai pas juos vyksta pastoviai žemės drebėjimai ir jie prie to yra pripratę. Čia yra žemės drebėjimas, kuris iššaukė stichiją. Stichija, jinai būtent vandenyno gale, jinai sugriovė atominę elektrinę, apgriovė ir tokiu būdu sukurta žmogaus jėga ar dar kažką nesugebėjo suvaldyti pats žmogus. Tai pakeitė mąstymą apie tai, kas yra gamta ir kas yra dirbtinai sukurta. Ir dabar žmonės vis tiek jie grįžta prie to dalyko, kad grįžta prie ištakų ir stengiasi
Japonija, ne tik Japonija, bet ir pačioje Europoje ir Amerikoje stengiasi nevystyti toliau branduolinės energetikos. Tai ta būtent avarija ar tai gamtos pamokymas, tai dar kartą įteikia žmogui, bet jisai turi suprasti, ką jisai daro ir su ką jisai valdo. Ar Lietuvoje žmonės domisi Japonija šia šalimi gyventojais? Manau, kad domisi, todėl kad kiek galima sutikti žmonių apie Japoniją yra girdėję. Ir būtent ir apie Japoniją, apie Lietuvą taip pat, kuo toliau, tuo labiau domisi, nes ir kelionės atvažiuoja, ir turistai atvažiuoja, ir grupės visas. Kiekvienas žmogus, kuris nors prisilietė prie tos kultūros, jisai pradeda domėtis, nes tai yra pavyzdys, iš ko galima semtis labai gilių tradicijų. Jūs pats dažnai vykstate į Japoniją ar ten gyvenate? Mes anksčiau gyvenau, dabar dažnai vykstame, nes mes laikome kvalifikacijos egzaminus tenai. Kalbate japoniškai pabaigai, galima ką nors žiūrovams? Norėčiau pasakyti vieną tik tai mintį, kad yra gambate kudasai. Tai yra, kaip tu stengsiesi, taip tau ir seksis. Šiandieną bus pristatomas japonų kaligrafijos menas. Gal galėtumėte šiek tiek papasakoti, kas tai yra? Kaligrafija dažnai suprantama iš tikrųjų kaip ir lietuviškas žodis, kaip kad menas gražiai rašyti. Bet tai iš tikrųjų Japonijos kultūroje tai turi žymiai didesnę prasme. Ir kaligrafija galbūt yra žodis, kurį mes išversti galime lietuvių kalbą. Pats artimiausias turbūt tam. Tačiau jisai labai daug ko nepasako apie tą kaligrafiją. Tai yra labai susijęs su japonų tradiciniu raštu, tai yra hieroglifais, kuriuos japonai pasiskolino, pasiėmė iš kinų kalbos ir pritaikė savo kalbai. Tai buvo maždaug 4-6 amžiuje mūsų eros. Ir taip pat jie pasiėmė ir vieną iš tokių menų, kaip Japonijos yra tituluojamas menų karalienė, tai pasiėmė kaligrafiją. Ir tos tradicijos, kiniškos tradicijos, jos buvo šiek tiek kitokios. Japonijoje išsivystė savita tokia tradicija kaligrafijos, bet kaligrafija yra ne vien tik tai parašytas simbolis kažkoks, bet yra labai svarbu, kaip parašytas, svarbu tos linijos piešiamos. Iš tų linijų galima išskaityti apskritai rašiusiojo charakterį, rašiusiojo mintis, jo vidų. Taip yra, kaip ir, sakykime, Europoje yra grafologija. Tai mokslas pagal, sakykime, kaip gali pagal raštą suprasti, koks tai žmogus yra, ar ne? Tai Japonijoje šitas nuo labai senų laikų yra labai aktyvi ta tokia tradicija, nes, sakykime, senovėje vyrai negalėjo matyti moterų veidų. Ir apie moterų grožį jie spręsdavo iš moterų rašto grožio, iš laiškų, kai jie susirašinėdavo. Todėl jie galėdavo labai daug ką pamatyti, vien tik tai paskaitę kažkokį tai laiškelį. Kaip ir kada pati susidomėjote kaligrafiją? Kaligrafiją aš susidomėjau tuo pačiu metu, kai iš tikrųjų susidomėjau japonų kalba. Tai buvo dar mokykloje, 10 klasėje. Tai čia prieš daug metų. Ir mano visi, sakykime, rašto darbai universitete buvo apie teorinę kaligrafijos dalį. Praktinę dalimi aš susidomėjau tada, kai nuvykus buvau į Japoniją. Turėjau keletą mokytojų, kurie mane mokė tų kaligrafijos paslapčių. Aišku, tai buvo neilgai ir aš norėčiau dar, kad būtų dar keletą metų pasitobulinti to dalyko, tai tikrai būtų smagu. Ko gero, ne pirmą kartą supažindinsite žmonės su kaligrafija. Ar sulaukia susidomėjimo? Taip, iš tikrųjų labai smagu, kad kaligrafija yra vienas iš tų, sakykime, meno rūšių, su kuriuom aš supažindinu ir kas žmonėm labai patinka. Vis pirma, tai tas pažindinimas yra, pirmiausia, gali būti tiesiog labai paprastas, kai aš užrašau hieroglifais arba japoniškomis raidėmis žmonių vardus. Tai iš tikrųjų būna išsirikiavus žmonių eilutė prie mano to, sakykime, stalo, kur aš tą darau. Ir iš tikrųjų žmonės kažko tokio yra pasiilgę, tos tokios meditacijos. Jie galvoja, kad viskas galima labai greitai dabartiniais laikais, kai visur mes visi skubam, ar ne, ir įsivaizduojam, kad viskas gali greitai įvykti. Kaligrafija nėra toksai dalykas, reikia sustoti, pagalvoti, reikia įsiklausyti į savo vidų ir galbūt to žmonės yra pasiilgę. Tai vis tiek, nors tai yra ir labai tolima lietuvių kultūrai, bet manau, kad iš tikrųjų žmonės labai mėgsta tai. Japonų kalba viena sudėtingiausių pasaulyje. Jūs esate japonų filologė.
Kaip kilo mintis pasirinkti būtent tokią specialybę? Aš jau kaip minėjau, kad mokykloje pradėjau studijuoti japonų kalbą ir įsivaizdavau, ta prasme, po pusės metų turbūt mokymosi aš neįsivaizdavau, ką aš kitą norėčiau studijuoti. Iš tikrųjų visam mūsų aukštųjų mokyklų Lietuvoje pasirinkime nebuvo nei vienos specialybės, ką aš daugiau įsivaizdavau, kad aš noriu studijuoti. Ir tikrai neapsirikau, nes pati japonų kalba, galbūt kaip kalba, nėra tokia sudėtinga. Būtent tai, kas yra sudėtinga joje, tai yra jos raštas. Būtent tie hieroglifai. Bet pati kalba, aš dabar ją mokinu, jinai iš tikrųjų nėra sudėtinga, labai logiška, ten labai nedaug išimčių, kas yra labai skirtinga nuo lietuvių kalbos, sakykime, tai tikrai nėra sudėtinga. Ne kartą lankėtės Japonijoje, kokie jūsų įspūdžiai iš tos šalies? Iš tikrųjų, tai šalis, kuri žavi iš tikrųjų. Aš apie Japoniją žinau pakankamai daug, nes studijavau šią šalį prieš išvažiuodama ir buvo labai nedaug dalykų, kurie mane ten nustebino ir aš iš tikrųjų pamačiau Japoniją tokią, kokią įsivaizdavau. Patyriau tenai labai daug gražių akimirkų, labai gražių įspūdžių, pamačiau labai gražių vietų. Iš tikrųjų, tai labai graži šalis. Hello, you are from Japan and what are you doing here in Lithuania? Sveika, esi iš Japonijos, ką veiki Lietuvoje? Jau metais studijuoju čia. Praeitą semestrą mokiausi apie Baltijos šalis, šį pusmetį studijuoju kalbas bei ryšius su žiniasklaida. And when will you come home to Japan? Kada grįši namo į Japoniją? Ateinantį birželį, nes baigėsi 1 metų Erasmus programa. And what do you think about this, that Lithuanians likes you? Kaip vertini tai, jog lietuviai mėgsta tavo šalį, rengia tokias šventes? Labai malonu, nes Japonijoje Lietuva nėra tokia populiari šalis, o čia visi žino Japoniją, jos kultūrą, raštą. Štai ir šiandien bus geriama sado arbata, susipažinsite su Kendoko osmenais. Labai įdomu matyti, kaip tai pristatoma čia. We Lithuanians are interested in Japanese traditions. Mums įdomu, ar pati domiesi Lietuvos tradicijomis? Taip, dėl to ir atvykau čia. Visų pirma, tai aš norėjau pamatyti Europą. Tai mano svajonė. Mėgstu architektūrą, sniegą. Aišku, labai šalta, bet gerai. Ar ilgiesi Japonijos? Taip, kartais ilgiuosi savo šalies maistu, bet dabar nenoriu grįžti atgal, nes man patinka čia. Ar turi čia draugų? Taip, yra vienas japonas kartografas Hashi. Lankausi jo pamokose kiekvieną penktadienį. Palinkėk ko nors visiems lietuviams. Dauguma lietuvių galvoja, kad Japonija yra labai toli. They can go once or twice to Japan, it's okay, but they feel like a very far country, so I think it's good to come to Japan and see how it's cold.